Sveiki, mūsų pasirinkta tema yra apleisti pastatai Kauno mieste. Štai čia matome vieną iš tokių pastatų, jis užima labai daug vietos, tiesiog gadina Kauno kraštovaizdį. Tai neretai tampa benamių gyventojų gyvenvietė, kurie apsistoja arba tiesiog slepiasi nuo lietaus, matosi daugelis jų užsiima girtuoklystę ir tiesiog net nesibodija palikti šiukšlės čionai. Taigi iš to kyla ir dar viena taršos problema, kuri yra ganėtinai akivaizdi. Na, čia matome dar vieną apleistą pastato fragmentą. Tiesiog netgi matome šiokios tokios įrangos, kaip ir šis prietaisas, kurio prasme, ką tik išsiaiškinome. Pasirodo, tai yra kuo tikriausias atliekų perdirbimo aparatas. Štai tarkim, paimam paprastą metalinę skardinę, įdedam, reikia šiek tiek palaukti ir štai skardinė perdirbta į kuo puikiausią peilį. Visai tinkamas naudoti kasdieniam reikmėms. Na, matome, kad nors ir pastatai gali būti apleisti, juose netgi būtų galima rasti naudos ir savo. Štai esame Kauno centre. Ir dar vienas apleistas pastatas, apgriuvęs, taip pat aktuali ir šiukšlių tema, kaip matome. Netoliese vaikštantys žmonės, kur nesaugios sienos, galima griūtis. Daug dėvė tokio atsitikimo. Dabar, Rinai, ką galite pasakyti apie šį nuostabų pastatą? Apie šį nuostabų? Galiu pasakyti, kad jis jau stovi čia, turbūt, jeigu nesumėluosiu, 50 metų ir gadina visą Kauno vaizdą. Žiūrėjus, šalia yra Akropolis stovė, Žalgirio arena, tai šis, bet pavadinkime, Koliziejus, lietuviškas, cariškas. Tikrai netraukia turistų ir nedaro Kauno. Gražiuska. Taip. Tiesa. Na, jau paminėjote, kad tai yra arti Žalgirio arenas, taigi manote, kad nebuvo Lietuvai ir Kaunui tiesiog gėda, kai čia vyko Lietuvos krepšinio čempionatas ir šitas pasakas vis dar stovėjo čia. Taip, buvo gėda, bet organizatoriai, kiek pamenu, išnaudojo kaip tik įmanoma šį pastatą ir ant jo kabino reklamas ir taip toliau. Kiek žinau, net buvo projektas jį visą uždengti, bet jisai nebuvo. Aišku, dėkui tada už jūsų nuomonę. Sveiki. Sveiki. Na tai, kągi matome fone tą patį apleistą pastatą ir norėtume tiesiog jūsų paklausti, ką žinote, apskritai, kiek Kaune tokių pastatų jūsų nuomonė? Iš
tiesų tokių pastatų Kaune yra nemažai ir nemaža dalis jų yra netgi Kauno miesto centre. Ir kaip galvoji, kodėl Kauno valdžia? Jau tiesiog neima. Žiūrėti tiesiog, nekodėl čia panors naudingai svarbiai. Aš manau, kad su pirma, tai ne savivaldybės atsakomybė, o pačių firmų, kurios bent prisijėmusios tuos pastatus prižiūrėti, tai jų atsakomybė. Tiesiog žmonėms neišnaudota vieta galbūt. Be abejo. Gerai, dėkui jums už atsakymą. Čia iš tikrųjų mina, sovietinė mina čia. Neminkit tik.